Atsisveikiname ne tik su Nikodemu. Atsisveikiname su paskutiniuoju iš nepriklausomų kapų, kurio dabar sakome, Lietuvoje išugdytų intelektualų. Ne tik sakau, ne tik poetų, būtent Lietuvos universitetuose ir gimnazijose su jaunų, tada jaunų žmonių, kurie pergyveno vieną iš bendrai žmogaus tragiško gyvenimo tėkmėjai, manyčiau, tokia pati viena iš tragiškiausių variantų. Štai jie ruošiasi tam kultūriniam darbui nepriklausomoj Lietuvoj. Turėjo savo planus, kiekvienas jų be abejo, ir štai antro pasaulinio karo netektis ir tai tarsi viskas, ką jie siekė, ko mūsų kraštas, ko mūsų tauta siekė, yra sutripta, paneigta ir paskirta mirčiai. Nes lietuvių tauta Sovietų Sąjungos sąlygomis buvo paskirta išnykimui. Taip kaip ir latvių, taip kaip ir estų, taip kaip ir visos kitos tautos, apie tą niekas čia tikiuosi neturi jokios kitos iliuzijos. Taigi, tie jauni žmonės padarė prisiekė matyti savo, aš nesakau, kad čia buvo koks nors patetiškas prisiekimas, nors buvo gal ir to, kad šitam smurtui jie nepasiduos. Jie neleis sugriauti lietuvių tautos kultūros ir kiek tai bus jiems įmanoma, jie ją tęs. Ir Nyka, manau, yra tiesiog toksai kertinis tų pastangų, tų siekių pavyzdys. Aš savo jau irgi netrumpam gyvenime niekad nesu sutikęs kito tokio vientiso, tokio atkaklaus, tokio realistiškai atkaklaus žmogaus kaip Nyka. Jis gyveno tą tęsinį Lietuvos kultūros. Amerikoje, reikėjo įsijungti tą Amerikos gyvenimą vien tik duonai užsidirbti, stadarį, bet šiaip visas jo gyvenimas buvo paskirtas būtent tam. Ne tik jo, nemaža dalis jo bendradarbių irgi panašiai siekė to vieni su patosu, kiti su mažiau patosu, Nyka be jokio patosu. Štai kas mane apie jį, taip imponavo, kad ar tai Brazdžionis, ar kiti, aš čia jokių būdų nesakau kokie nors kitą prasme, bet jie tą reiškia, jie tą, o aš tą darau. Nyka ne, jis tą tiesiog gyveno. Jis gyveno tas Lietuvos kultūros puoselėjimo, ugdymo mintimi ir tą ištiesėjo. 70 metų. Garbė jam, garbė tai visai kartai.